Sveiki visi linkėjimai iš Talino, dabar kaip tik mūsų nugaros matot labai gražią Talino panoramą, matosi netgi Talino uostas. Nežinau, ar jūs tai matot, ten stovi dabar du dideli kruiziniai laivai. Taip kad perdam linkėjimus visiems draugam, draugiam, namiškiam ir visiems VGTU studentam. Ir tai yra mūsų ketvirtasis video vlogas. Mes labai džiaugiamės, kad jūs dar esate vis su mumis, palaikote mus. Ir šiuo video vlogu mes norėtume duoti keletą patarimų, kaip tapti Erasmus studentu. Turime puikų muzikinį foną ir tai yra mūsų pirmasis patarimas jums. Tai jeigu nusprendėjai tapti Erasmus studentu, pirmas dalykas, kurį turi padaryti, nukeliauti į užsienio reikalų direkciją, užpildyti prašymą, pasirinkti užsienio universitetą, kuriame nori studijuoti, susižiūrėti studijų programą, kad nesutaptų su tavo dėstamais dalykais ir tiesiog dalyvauti konkursą. O konkursas yra ganėtinai paprastas. Jis susideda iš jūsų anglų kalbos žinių patikrinimo, bei jūsų, atsižvelgiant jūsų metinį pažymių vidurkį. Tai jei mokysit gerai, išvažiuosit į Erasmus mainų programą. Gana paprasta. Tu buvai atrinktas tarp geriausių ir gavai pakvietimą studijuoti užsienio universitete. Čia prasideda tavo antrasis etapas – dokumentų pildymas. Pirmiausia, turėsi nutraukti studijų sutartį Lietuvoje. Antra, pasirašyti studijų sutartį užsienio universitete ir galiausiai pasirašyti finansinę sutartį dėl savo stipendijos gavimo. Kai visi šitie trys dokumentai yra užpildyti, tada susisieki su užsienio universiteto Erasmus koordinatoriu, išsiaiškini visas detales dėl atvykimo, dėl apgyvendinimo ir dėl visų kitų klausimų. Ir tada perkiesi savo kelionės bilietus, kad tai priklausomai ar tu keliausi laivu, lėktuvu, ar autobusu, ar netgi mašiną nuvažiuosi. Gal netgi pėsčiom pavyks nueiti. Ir tiek, nieko čia sudėtingo nėra. Šiam kartui patarimų tiek, o sekančiam vloge stebėkite, su kuo susidursite atvykę į užsienio universitetą. O dabar talentas! Keliavom po miestą, prisivaikščiojom, skauda kojas, bet dar yra labai daug ką pasižiūrėti ir dabar atkeliavom į Estijos jūrų muziejų.